Labas vakaras, gerbiami panevėžiečiai ir mūsų miesto svečiai. Esame nuostabioje aplinkoje, kur kiekviena erdvė alsuoja netipiškai mąstančių žmonių kūrybiškumu, drąsiomis idėjomis, polėkiu atrasti kažką naują, gražaus ir vertingą. Tegul ši erdvė įkvėpia mus pasikalbėti šiandien apie tai, koks galėtų būti mūsų miestas ir kas galėtų jam vadovauti. Kviečiame pirmąją mūsų pokalbio dalyvę, šiandien Panevėžyje viešinčią socialinės apsaugos ir darbo ministrę Moniką Navickienę. Labas vakaras, mėlyjeji, mėlyjeji panevėžiečiai, mėly kolegos, mėly bičiuliai. Tikrai gera būti šiandien čia, Panevėžyje. Ir šį vakarą vainikuoti visos dienos vizitą, kurio metu teko bendrauti tiek su socialinės paslaugas teikiančiais nevyriausybininkais, tiek su biudžetinių įstaigų atstovais, lankytis vaikų dienos centre ir kalbėti apie tuos žmonės, kuriem rūpesčio reikia daugiausiai. Ir man šiandieną iš tiesų buvo labai giedras įspūdis, giedra emocija, kad net ir sunkiu metu, net ir tada, kai turime daug išbandymų, mes gebame susitelkę juos atliepti. Šiandieną daug kalbėjome apie tai, kad 23 metai vis dar bus iššūkių metai. Turėsim daug ką išspręsti. Aišku, viską tai, ką mes čia Lietuvoje turime spręsti, yra palyginus menki iššūkiai su tuo, kas vyksta visai šalia mūsų, kas vyksta Ukrainoje. Ir aš jau keletą kartų esu kartojusi, kad mielai pasigražinčiau visas buvusias krizes, visus tos lengvus dabar jau atrodo, ar ne, sunkumus, padauginčiau iš dviejų, iš trijų, kad tik tai nereikėtų gyventi šitoje karo realybėje. Bet tai, kas nuo mūsų priklauso, mes padarysime, mes ir toliau remiame, ir padėsime, ir talkinsime tam, kad karas greičiau pasibaigtų Ukrainos pergalę. Bet šiandieną, bendraudama su panevėžiečiais, na, iš tiesų širdyje nešiausi labai gerą jausmą. Todėl, kad žmonės supranta ir jaučia, kiek daug dalykų yra padaryta. Ir tas pats biudžetas, kurį šiuo metu svarstome Seime. Nors aplinkui atrodo, kad daug vyksta debato, daug vyksta diskusijos, daug opozicijos siūlymų iš visų pusių ar ne, bet iš esmės mes puikiai suprantame, kad su šiuo valstybės biudžetu sprendžiame 4 sudėtingus uždavinius ir mums pavyksta tą daryti. Tai pirmiausia, amortizuojame energijos kainų dalies augimą Lietuvos gyventojam. Visų antra, rūpinamės, kad auktų gyventojų pajamos, tiek dirbančių, tiek pensininkų. Visų trečia, kad skirtumėm derą dėmesį krašto apsaugai. Ir taip pat, kas yra labai svarbu, kad tęstumėm pradėtas reformas, kurios kloja kelią į mūsų gražesnį ir geresnį gyvenimą ateityje. Ir jeigu to nedarytumėm, taip pat rizikuotumėm, na, išmušti valstybę iš tam tikros sėkmės vektoriaus. Ir šiandien, kalbėdama apie tai su Panevėžio žmonėmis, tikrai jaučiau, kad yra ne tik supratimas, bet yra ir noras prisidėti, noras talkinti. Ir dar kartą pagalvojau, koks visgi svarbus yra nacionalinės valdžios ir vietos valdžios savivaldos ryšys, sprendžiant sudėtingus klausimus, sudėtingu metu, telkiant žmonės. Ir aš manau, kad savivaldybė būtent Panevėžio, na, gali turėti gerą lyderystę jau visai netrukus. Todėl tikrai džiaugiuosi, kad šiandieną gerbiamas Matelis pakvietė mane ir šį renginį. Ir keletą žodžių norėčiau pasakyti ir apie jį, kaip apie Seimo kolegą, kurį puikiai pažįstu. Na, nereikia priminti turbūt, kad jis yra ir sąjūdietis, ir žurnalistas, tai vadinasi, geba klausyti, ne tik kalbėti, klausyti, girdėti žmonių rūpesčius, ir alpinistas, reiškia, gali kopti, turėti ištvermės, turėdamas tikslą ir jį pasiekti. Ir šios savybės, man atrodo, yra labai reikalingos. Todėl, kad dažnai, kai kalbamės parlamente su Bronium,
aš labai dažnai girdžiu tokį klausimą, o kas iš to paprastam žmogui? Vat kaip tai veiks, kaip mes padėsim paprastam žmogui? Ir man labai patinka tai, kad gebama neužsibūti kažkokioje galbūt tokioje biurokratinėje pynėje, bet visada ieškoti to paprasto žingsnio, kuris gali padėti žmogui sudėtingesniu ir džiaugsmingesniu laikotarpiu. Tai šiandieną tikrai su ramia širdimi noriu palinkėti Broniui kuo didžiausios sėkmės. Ir džiaugiuosi, kad mano vizitą Panevėžyje vainikavo būtent šis renginys. Tikiu, kad Panevėžys yra miestas, kuris gali dar geriau, sekasi neblogai, bet gali dar geriau. Ir manau, kad tas šūkis, kuriame jūs kalbate apie 100% tikro darbo, labai atspindi tai, apie ką ir jūs esate. Tai linkiu kuo didžiausios sėkmės jums ir komandai. O Panevėžiui su labai dideliu užtikrintumu galiu pasakyti, tai kad sunkumai, kuriuos laikini patiriame, man pasirodė labai akivaizdžiai, kad jie užgrūdina, sustiprina, išmoko mus, kaip juos atremti ir tada sustiprėję mes galime žengti labai stiprius žingsnius į priekį. Tai sėkmės mums visiems ir ačiū jums. Dėkojame ministrei Monikai Navickienei už dėmesį Panevėžiui ir darbus Lietuvai. Tarti žodį kviečiame Lietuvos krepšinio legendą Seimo narį Sergejų Jovaišą. Labas vakaras. Pirmiausia, tai noriu pasidžiaugti, kad mes turim tokią gražią, protingą ir moterišką vyriausybę, kurios viena iš atstovių čia ką tik pasisakė. Na, bet šiandien turbūt dėmesys į Bronislovą, kuris čia maloniai kvietė ir paišė schemas, kaip jį surasti šitam renginį. Bet vis tiek man reikėjo panevėžiečių pagalbos ir moteris palydėjo mane 100 metrų, parodė, kur tiksliai ir tas rodo, kad paminėjus Matelio vardą reakcija buvo teigiama, kad renginys praeitų sėkmingai, visi turi dalyvauti ir buvo pristatytas prie durų. Pirmas klausimas, kurį dabar jau uždaviau Bronislovui, kur aukščiausias yra užlypęs, sakė, virš 7 kilometrų. Užduosiu antrą klausimą. Koks didžiausias žmogus, kokio ūgio yra aplankęs Panevėžio miestą? Matau, kad vienintelė problema, ko jisai dar nežino apie Panevėžį. Gerai, pasakysiu, čia buvo penktadienį, buvo atvažiavęs pasižiūrėti rungtynių tarp Lietuvos rinktynės ir Prancūzijos. Vana Bajama pavardė 2-2-3. Aš galvojau, kad kažkas pasakys Sabonis. Nu, šitas buvo dar aukštesnis. Bet Bronislovas pasaulį matė iš aukščiau. Tie stovė 2,20 su kažkiek, o Bronis iš 7 kilometrų matė ir Lietuvą, ir Panevėžį su visom problemom. Ir tas problemas jisai turbūt pristatys, kaip jis jas mato ir kaip jis jas spręs. Daug garantijų aš apie jį duodu, koks jisai žmogus. Vien tai, kad buvo nepriklausomas žurnalistas ir sakė tiesų žodį, jau daug. Nesitaiksto su kokiam nors negerovėm. Nepasiseks turbūt jo gatvės kaimynam, nes jeigu gatvė žvyrkelis, tai jinai išasfaltuota nebus. Taip pat jisai įvairiom machinacijom neprisipirks 100 sklypų. Vėl kažkam nepasisekė. Mano vienas prašymas būtų, kai jisai taps miesto vadovu, kad Panevėžys daugiau niekada nelaimėtų prie Žalgirį. Jeigu šitą pažadą įvykdysit, tai
Mano ir giminės, ir visi pažįstami Panevėžy tikrai suneš balsus. Tai ačiū už galimybę pabūti kartu vėl su panevėžiečiais. Mes čia lankomės dažnai, na, gaila tik tai, kad Anykščiai taip toli ir kasdien čia neatvažiuosi, bet šiandien šita kelionė jau buvo verta to, kad pamatyti jūs ir išgirsti Bronislavą, kuris ruošiasi rimtam žygiui. Dabar jisai yra geriausias tritaškių mėtytojas mūsų Seime. Man bus labai gaila su juo atsisveikyti, nes esu paskirtas Seimo treneriu. Tai vieną pagrindinių žaidėjų mes neteksime, bet aš manau, kompensuosime kitais būdais ir pasieksime visus rezultatus tiek Seime, tiek čia Panevėžyje. Ačiū. Ačiū už įkvepiančius žodžius buvusiam Lietuvos rinktinės nariui, Kauno Žalgirio komandos žaidėjui, parlamentarui Sergejui Jovaišai. Pasidalinti savo mintimis, pakvieskime kandidatą į Panevėžio merus Bronislovą Matelį, kuris sako, kad viską pasiekti reikia, įdedant 100% darbo, o intrigoms politikoje ne vieta. Ačiū. Po Sergejaus kalbos reikia mikrofoną taip į pirmą aukštą nusileisti, kad galėtum kalbėti. Tai sveiki, mėly panevėžiečiai. Tikrai žiūriu į rinkimus visuomet kaip į šventę, kaip į demokratiją šventę. Siūlyčiau ir visiems taip pat atsipalaiduoti, pernelyg neįsitemti. Sakysim, kad diskusijai su priešininkais labai nekiltų kažkokių tai aistrų. Bet jeigu kalbant apie rinkimus, aš taip visuomet kažkaip mėgstu pajukauti, man taip, tai sakau, kas tie, tas pavadinimas, rinkimai, pasirinkimas, tai tie, kaip į prekybos centrą ateini, ten kokį nors pomidorą išsirenka, bananą, kuris gražesnis, nusineša žmogus, sumoka, kitaip tariant, pabalsuoja už tai, o dar neišėjęs iš prekybos centro grįžta, sako, ne tuos išsirinkom, reikia iš naujo, reiškia, rinktis, nori gražinti. Tai, kad taip neatsitiktų, aš manau, kad siūlyčiau keisti tokį savoką, aš norėčiau kalbėti apie susitarimą, apie sutartį. Na, paimkime kelis punktus, dėl to susitarkime, pasirašykime sutartį ir dirbkime, o ten jau viską toliau išsiaiškinsime. Tai man toks pasiūlymas yra, toks, pradžiai tokie trys punktai. Tai vienas būtų, kad iš tiesų tie darbai, geri darbai, kurie yra pradėti Panevėžyje, jie turi būti tęsiami. Kitas dalykas, tikrai turėtume dėti daugiau pastangų, čia būtų antras variantas, kad Panevėžyje būtų geriau gyventi, būtų jauku ir kad būtų malonu čia visiems sugrįžti. Ir atvažiuoti naujiems čia gyventi. Trečias dalykas, aš sakyčiau, kad tiesiog būsiu sąžiningas. Sąžiningas savo darbuose, tarsius visuomet su tais, kurie išmano šitą vieną ar kitą darbą. Ir taip sukurtume bendrą, gerą nuotaiką visai bendruomeniai. Norėčiau šiek tiek sustoties darbų testinumu. Tikrai netikėkite, jeigu kas nors iš politikų sakys, kad dabar aš ateisiu, tai viską sugriausiu iki pamatų, dabar kai pastatysiu Lietuvą arba Panevėžį naują, nieko. Visi darbai yra tęsiami ir nereikia savo meluoti. Aš prisimenu čia, tarp kitko, po 8 metų, kai premjeras buvo Andrius Kubilius, tai pamenu kitas premjeras, kuris atėjo po jo, žadėjo, mes dabar ateisim, taip mes dabar visus įstatymus atšauksim, taip pakeisime.
kad nu jau ir vėliau žurnalistai pasidomėjo, tyrimą padarė, ne vieno antikrizinio įstatymo kita vyriausybė nepakeitė. Ne vieno. Tai reiškia, kad vis tiek neturime meluoti savo, turime kalbėti apie darbų testinumą, tai, kas yra gerai daroma, sąžiningai daroma, juos tuos darbus turim tęsti, turim pridėti savo energiją, savo empatiją, kad na, tie darbai galbūt geriau vyktų. Kalbant apie darbų tęsinumą, apie tą Panevėžį, na, prisimename, kas pakeitė Panevėžį, tai Urban programa, 20 milijonų eurų, bet aš puikiai prisimenu, kad pačios pirmosius projektus apie tai, kad jau kai sužinojom, kad gausime tas lėšas, tai tuos projektus pradėjo rengti dar Vitalijaus Satkevičiaus mero administracija, kurie jau buvo gavę žinių, kad bus tokia programa. Ir vėliau, na, atėję merai, jie tęsė darbas. Nėra taip, kad atėjęs šis meras, na, pastatė naują, ant pamatų, naują Panevėžį. Taip nėra. Bet, aišku, tas, kaip tai padaryti, tuos, matyt, kad tai nėra labai lengva, kaip aš įsivaizduoju, šiai valdančiai daugumai, aš pasakysiu, kodėl. Aš iš tiesų mano rinkimų kampanija bus tokia, aš neminėsiu pavardžių, neminėsiu kažkokį tai dalykų, kurie gali būti suprasti kaip kažkokie pikti. Norėčiau kalbėti apie reikalą, apie tai, kas galbūt yra ne taip daroma. Ir jeigu prisiminti mano šūkį, kad 100% darbo ir 0% intrigų, tai aš prisimenu visuomet vieną rinkimų komitetą, kurį jūs puikiai žinot, jis buvo įsikūręs, laimėjo rinkimus savivaldos ir vėliau susipyko. Per metus laiko išsiskyrė mero keliai ir vieno kito politiko keliai. Ir iki šiol mes girdime lygiai tą pačią maldelę. Vienas kitą kaltina, kad tu mane įskundėjai specialiųjų tyrimų tarnybai, o anas kaltina, kad jisai kažkokių tai įsipareigojimų nevykdė. Ir tas tęsiasi jau metus, kai tos intrigos iš principo, na, jos užgožė darbus, kuriuos reikia kartais, būtų galima padaryti geriau. Yra daromi, bet galima padaryti geriau. Ir jeigu prisiminti tokius, tai, na, tarkime, kad ir mūsų autobusų stotis, prisimenu, mes 20 metų statome, nes projektą parengė, kažkas puola, sudrasko jį į gabalus, vėl parengė naują ir trečią, ketvirtą, penktą, dabar jau turim kažkelintą variantą. Ir tie darbai, na, juda, aš drįšiau sakyti, sunkiau, būtent dėl to, kad yra tų politikų nesutarimų. Visai nesenai, prieš mėnesį gal vėl taryboje buvo pertiktas pareiškimas apie tai, kad meras kažko neįvykdė, meras rėžė atgal, kad jisai ten kažką tai blogo daro. Ir tie dalykai, jie trukdo dirbti. Todėl man tas šūkis ir yra, kad aš esu linkęs 100% atiduoti darbui, o į tas politinės intrigas, na, tas vėtras visas aš nelinkęs veltis. Dabar, kaip tai dar veikia neigiamai, Panevėžį? Nu, suprantama, kai vienas kita politikai puola, yra projektai, juos reikia gyventi. Tada kitas politikas stengiasi parodyti, kad jis ne, aš darau labai daug ir labai gerai. Ir čia vėlgi perlenkia lazdą. Mes turime du pėsčiųjų tiltus. Vienas jį veda į polikliniką konsultacinę, kitas į gražų parką, renovuotą už tos pačius Urban programos lėšas. Treti metai jau greit bus tiltai uždaryti. Kažkas laimėjo konkursą, apviniojasi ten vėlą, stop juostam ir niekas nieko nedirba, tiltų neremontuoja, darbai stovi. Žmonės negali teisą. Ar reikia 3 metų, kad suremontuoti tiltus? Bet matyt, kažkam reikėjo, kad aš kaip įsivaizduoju, vyksta konfliktai politikoje tarp tų visuomeninių komitetų, ar kaip ten jos pavadinti. Na, kažkas norėjo parodyti, kad dirbame labai gerai. Nu, tai aptvėrė tos tiltus. Užkalė.
Pasižiūrėkime dabar į tos projektus. Aš, tarkime, baseino renovavimą, sporto rūmų. Užsimuojam, labai gera idėja, gera. Bet pats rašiau savo Facebook'e apie tai. Durys išlaužytos, ten kažkas kažką pradėjo laužti, dušinės išdraskyta, ten nieko neužtverta, niekas nesaugo, baseinas pilnas vandens, naktį, toj patalpoje renkasi vaikai. Tėvai eina tam, kad atsiimti į tą baseiną, kuris pilnas vandens 5 metrų gylio, atsiimti vaikus savo susigražinti. Ar čia iš tikrųjų tas yra taip, tas skubėjimas reikalingas toks? Arba užtverti, arba kažką padaryti, aš jau pradedu kartais įtarti, nes ir autobusų stotį, kurių 20 metų statom, aš praeinu pasižiūriu, ten vienas traktoriukas važinėja po tą teritoriją. Ten gal krūmus rauna, aš nežinau, ar daugiau bus. Norisi, kad bent jau šis projektas kažkaip eitų geriau ir sklandžiau. Aš visuomet sakiau, kad iš tiesų, jeigu norime turėti patogesnį miestą, jeigu norime turėti geresnės gatves, turime susitaikyti ir labai nepyk dėl to, kad gatvės užtvertos. Nieko nepadarysi, reikia leisti. Ir jeigu tos programos vykdomas tokie projektai, renovuojami yra sveikintinas dalykas, bet kaip mes tai darom? Dabar paskutiniu metu Janonio gatvėje, vėliau Šiauriniai gatvėje, ir reiškia, senamesti buvo įrengiamo žiedinės sankryžos labai gerai, dėl saugumo prasme gerai, bet kaip mes tos projektus vykdom? Visi tos gatvės, Mėlynės gatvė, ten kur buvo renovuojama, beveik vienu metu, gal ten porą savaičių skirtumas, buvo, reiškia, uždarytos tos sankryžos, kur ten pravažiuoti, arba vos pravažiuoti buvo galima, bet visas tos remontuojamos gatvės yra Šiauriniai miesto pusėje. Ir žmonės kamščiai buvo nežmoniški. Nežmoniški. Ir iki šiol nuvažiuoti į šiaurinę pusę, kur visos sankryžos ten buvo renovuojamas, tai nežinau, pro kur buvo galima apvažiuoti lysti į tą rajoną. Todėl, kai aš kalbu apie, iš tikrųjų, sakau, projektai yra neblogi, idėjos yra geras. Bet jeigu dabar paklaustų, ko trūksta Panevėžiui, tai Panevėžiui trūksta gero vadybininko. Reikia gero specialisto, kuris prižiūrėtų ir planuotų tos darbus taip, kad jie būtų visiems panevėžiečiams patogesni ir geresni. Žinau, kad yra ir sunku pasakyti, ar kaip ten su tai šviesoforais, nes yra mieste vienas šviesoforas, kurie važiuoja, visi stengiasi pažiūrėti aplink, reiškia aplinkiniam gatvėm. Tiesiog taip yra, nes ten net ir vakare privažiavus turi laukti, kol apsisuks tos, reiškia, švieselės, kai nieko nėra sankryžai. Kaip ten veikia, reiškia? Ar kai buvo gatvės remontuojamas dabar, ar kažkas pertvarkė šviesoforų darbą, kad jis būtų patogesnis visiems ir pėstiesiems, ir automobilių vairuotojams. Todėl, ko dar trūksta Panevėžiui? Tai iš tiesų reikia pabaigti su tais ginčais. Visam Panevėžiui patikėkit, tikrai neįdomu, kas ką išdavė prieš 10 metų ir kas kam kas skolingas ir kas ten kokį pažadą nevykdė. Tai yra vieno judėjimo ar partijos reikalas vidaus. Kodėl visas Panevėžys turi apie tai šnekėti. Ir kai eina kalba apie rinkimų kampaniją, manęs jau klausė ir socialiniuose tinkluose buvo atsakęs, aš iš tiesų nesirengiu kalbėti ir priminti nuolat apie kažkokias tai, beveik asmeninės kažkokias, reiškia, bėdas, nuo kurios, tarkim, mūsų Panevėžio merą užkliuvo. Klausia, kodėl aš to nenaudoju savo rinkiminį kampaniją. Aš ir nenaudosiu tos žinios. Ta žinia, kad yra teisiamas, jau visiems yra žinoma. Ir kartotis apie tai būtų visiškai kvaila. Man yra tokia pozicija, kad iš tiesų yra teismas, jisai tegul atsako į tuos visus klausimus. O jeigu rinkimų kampanija, aš apie tai kalbėčiau ir tai pabrėšiu, kad tai yra
na, kažkokia tai blogybė, dėl ko žmonės turėtų nebalsuoti už dabartinį merą, na, sakyčiau, kad aš būčiau nesąžiningas. Todėl palieku viską teismui, viską palieku žmonėms ir prašau visų panevėžiečių palaikymo, kviečiu kartu į dar vieną žygį, į kalnus, kviečiu visus kartu įkopti į dar vieną viršūnę ir nešti vėliavą. Vėliava nebūtinai kokios nors partijos. Siūlyčiau nešti vėliavą, Panevėžio vėliavą. Kad iš tiesų Panevėžyje būtų gyventi geriau, maloniau ir jaukiau. Ačiū Jums visiems. Ačiū Bronislavui Mateliui už tvirtą žodį ir idėjas Panevėžiui. Linkime sėkmės artėjančiuose rinkimuose. O ką apie Panevėžio ateitį galvoja Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų kandidatų į savivaldybės tarybą sąrašo lyderis Ignas Gaižiūnas? Mėly panevėžiečiai, esantis čia miesto dailės galerijoje ir stebintis transliaciją nuotoliniu būdu. Labai malonu jūs čia matyti ir labai malonu su visais jumis čia būti. Noriu pradėti nuo to, apie ką pradėjo šnekėti ministrė. Mūsų vyriausybė gyvena iššūkių laikais. Tikriausiai nebuvo vyriausybės, kuri per 2 metus turėtų 4 krizes. COVID pandemija, Lukašenkos organizuoti pabėgėliai, tada Rusijos agresija prieš Ukrainą ir sukeltas karas, bei nuo karo bėgantis ukrainiečiai Lietuva. Ir dabar Putino sukelta energetikos ir infliacijos krizė, su kuria mums tenka dorotis. Ir ką labai svarbu paminėti, kad mūsų vyriausybė su šitomis krizėmis susitvarkė arba tvarkosi ir susitvarkys. Ir tą padarys laikydamasi vieną labai svarbaus principą. Kad svarbiausia yra žmogus. Ta žmogus, kuris kūrė ir auga Lietuvoje. Ta žmogus, kuris yra Lietuvos ir visos Lietuvos visuomenės pamatas. Ir tai yra Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų genuose. Dirbti ir daryti taip, kad žmogus galėtų gyventi geriau, kad galėtų augti, kurti savo šeimą ir mylėti. Ir šiandien, kai mes savo mieste matom asfaltuojant gatves, tačiau pamirštant šaligatvius ir dviračių takus, matom didžiulius projektus, tačiau niekada nepasižiūrėta į daugiabučių stovėjimo aikšteles. Matome aikštėje keičiamas trinkeles, tačiau kelinti metai panevėžiečiai negali pereiti tiltais per Nevėžį. Turime daug darbų gatvėse, tačiau net ir tiesiomis gatvėmis kartais tenka daryti keistus vingrius, kartais tenka stovėti kamštyje ir nepiko metu. Ir tai yra pasiekmė labai vieno paprasto dalyko, apie tai, ką ir šnekėjo būsimas meras Bronislavas Matelis, kad reikia daugiau kalbėtis ir daugiau girdėti ir daugiau pagalvoti apie žmogų, neužtenka tik dirbti. Darbus reikia daryti atliepiant gyventojų poreikius ir gyventojų interesus. Ir todėl mums šiandien labai reikia mero su kitokiu požiūriu į darbus, su kitokiu požiūriu į tai, kaip turi vystytis miestas. Ir toks meras tikrai gali būti Bronislavas Matelis. Jis yra ir žinomo žurnalistas, visuomenininkas, alpinistas, sajudietis, buvo ir pirmosios nepriklausomoje Lietuvoje Panevėžio tarybos narys. Paskutinės 2 kadencijas panevėžiečiai jam patikė atstovauti savo interesų Seime. Ir Bronislavas yra žmogus, kuriam svarbu, kad būtų darbas padarytas ir nesvarbu, kas jį padarys. Jam nėra svarbu, kad kažkas būtų pažemintas, nugalėtas, užgautas ar įžeistas. Jam svarbu kalbėtis, susitarti ir kad visi pasiektume tai, ko reikia mūsų miestui.
Ir Bronislavui į pagalbą Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai siūlo sąrašą, kandidatų sąrašą, geriausią sąrašą, kurį gali pasiūlyti bet kokia politinė jėga Panevėžyje. Šitame sąraše esantys žmonės nebus tie, kurie tyliai linksės galvomis ir pritariamai balsos už kiekvieną sprendimą. Tai bus žmonės, kurie bus visą laiką atėję ir pasiruošę padėti merui, kai reikės priimti sudėtingus, bet reikalingus sprendimus. Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų sąrašas bus tie žmonės, kurie kalbėsis su gyventojais, telks juos ties darbais ir iniciatyvomis. Šiame sąraše yra pasiruošę dirbti gydytojai, mokytojai, direktoriai, verslininkai, visuomenininkai, socialinės ir kultūros srities žmonės. Turime ne vieną kandidatą, kuris jau turi darbo taryboje patirties. Na, o man pačiam teko sunki atsakomybė būti šito sąrašo lyderiu. Ir aš turiu svajonę. Aš turiu svajonę, kad mes gyvensim Lietuvoje ir Panevėžyje, kuriame kiekvienas, nepriklausomai nuo to, jis aukštas, žemas, brunetas, blondinas, vyras ar moteris, jaunas ar senas, sveikas ar su ligomis, su negale ar be jos, turės galimybę gyventi patogiai, turės galimybę gauti reikalingas paslaugas ir turės galimybę augti, kurti ir mylėti. Pagrindiniai mūsų komandos darbai. Nesinori kartoti tą, ką pasakė būsimas meras, tačiau pirmiausia, didelį dėmesį skirsim gyvenamųjų rajonų atnaujinimui, šaligatvių sutvarkymui, žalių atliekų konteinerių plėtrai, kur reikia elektros tinklų pakeitimui. Mūsų miestas buvo projektuotas tada, kai nebuvo galvojama apie žmogų ir jo patogumą. Šiandien reikia daug daugiau apie tai pagalvoti. Dirbsime ties judėjimo mieste gerinimu, kad galėtų judėti ne tik mašinos mieste, tačiau ir dviratininkai, pėstieji, mamos su vežimėliais. Peržiūrėti reikės ir šviesoforų sureguliavimą bei juostų gatvėse išbraižymą. Įjungsime šeštą pavarą dabar mieste vykstantiems ir užsitęsusiems projektams. Tikrai šitie projektai nestos ir jie bus pabaigti taip, kaip reikia ir pakankamai greitai. Panevėžiečiam tikrai nėra patogu, kai gatvės yra remontuojamos mėnesių mėnesiais ir reikia daryti lanką per visą miestą. Taip pat plėsime rekreacinį infrastruktūrą, žaliasias erdves. Nevėžis turi būti rekreacinė zona nuo ekrano iki Savitiškio gatvės. Turi būti išskirtinis projektas, kuris sudarytų galimybės visiems miesto gyventojams ilsėtis palei Nevėžio krantą. Atidarysime ir kunigo Alfonso Lipniūno muziejų ir įamžinsime šio žmogaus nuveiktus darbus ir atminimą. Su nauju impulsu dirbsime miesto švietimui. Įgyvendinsime tūkstantmečio mokyklų programą, kuri bus orientuota į gamtomokslinės, technologinės krypties mokymą, kultūrinį ugdymą, vaikų su negale ugdymą ir lyderystę. Iš esmės peržiūrėsime mokytojų pritraukimo į Panevėžį procesus. Eilę metų visos išvados miestui sakė, kad mokytojų kolektyvas sensta ir neteina nauja pamaina. Šitai būti negali. Su tuo mes neturim taikstytis ir neturim leisti susidaryti situacijai, kad Panevėžyje nebebus ką mokyti mūsų vaikus. Ir tai tik pradžia. Ir tai tik pirmieji darbai, kuriuos mes siūlome Panevėžyje. Mes tikrai esame ta jėga, kuri klausysimės ir girdėsim gyventojų interesus. Ir štai yra darbų sąrašas negalutinis. Objektyvi realybė yra tokia, kad situacija keičiasi. Nei vienas iš mūsų prieš 2 metus negalėjo pasakyti, kad bus šitos krizės, apie kurias kalbėjau kalbos pradžioje. Todėl tikiu, kad kandidatas į merus ir būsimas meras Bronislavas Matelis, bei su juo einanti komanda bus pasirengę atremti visus ateinančių laikmečių iššūkius.
Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai buvo ir yra politinė jėga, kuri dirba, klausosi ir girdi. Mes neabejotinai jums galim pažadėti 100% darbą. Aš tikiu Panevėžiu, tikiu Bronislovu Mateliu, tikiu mūsų komandą. Kviečiu visus panevėžiečius tikėti ir pasitikėti jais ir sėkmės visiems. Dėkojame jauniausiam ir perspektyviausiam mūsų sąrašo kandidatui Ignui Gaižiūnui. Apie Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų požiūrį į valstybės ir į mūsų miesto perspektyvas kalbėti kviečiame Seimo narę Paulę Kuzmickienę. Mėlieji, panevėžiečiai, garbus svečiai, visi stebintys šią transliaciją, kuria pradedama rimta kova už Panevėžį. Gavau užduotį pasvarstyti, na, kokia vieta Panevėžio Lietuvos žemėlapyje. Arti 90 tūkstančių gyventojų, tikiuosi, nesuklydau. Miestas penktasis pagal dydį Lietuvoje ir atrodo, man kaip uteniškai sunku tą sakyti, Aukštaitijos sostinės vaidmenį atliekantis miestas gali ir turi būti, na, viso regiono toks stiprus suktukas, kuris tiek Biržus, tiek Kupiškį, Rokiškį ir kitus miestus įtrauktų į savo gyvenimo audinį ir būtų, na, tokiu stipriu atramos tašku. Man atrodytų, kad svarstant, kokia vieta Panevėžio yra mūsų valstybėje, visame valstybės audinyje, žinoma, kad labai svarbi, ir čia keletą dalykų mes jau girdėjome prieš tai pasisakančių žodžiuose. Bet man rodo svarbiausias atramas šio miesto ir perspektyvas galime matyti per istorinę prizmę. Miestas, kuris yra išauginęs savy stiprius žmonės, stiprius asmenybės, tuos, kurie kūrė ir Lietuvą, tuos, kurie kovojo už laisvą Lietuvą, knygnešius, partizanus, tuos, kurie gebėjo atsilaikyti prieš totalitarinių režimų sudėtingus iššūkius. Šitas miestas, tokius žmonės išaugdinės, greičiausiai yra didelė atrama ir didelis šaltinis ir dabartiniai kartai. Ir įkvėpimo šaltinis, galvojant, ko reikia miestui. Tas svarstymas, matyt, dabar labai aktualus. Ir štai, ką aš girdžiu, šiandien tiek meras, kandidatas į merus Bronius Matelis, tiek Ignas Gaižiūnas, sąrašo lyderis, kalba apie du labai svarbius dalykus apie Panevėžio miestą. Apie darbą jam ir labai svarbų dalyką apie meilę. Apie meilę miestui. Tai vat visos perspektyvos miesto išsiskleis tik tada, kai darbuositės ne tik suprasdami darbą, bet įdėsite širdies, sutikit ir į kalną įlipti. Reikia žinoti ir dėl ko, ir mokėti pasigrožėti dalykais, bet labai svarbu, ką nešiesi širdyje. Tai nepaprastai to linkiu, tokio širdingo darbo, širdingo rūpesčio miestų, kuris tikrai, tikrai svarbus yra valstybės audinyje. Na, o atramų linkiu ieškoti būtent tos asmenybėse, na, kurios visus jūs gali įkvėpti. Čia nepaprastai apsidžiaugiu išgirdus kunigo Alfonso Lipniūno muziejus atsiradimo istoriją. Tikrai visi žinom ir galime dar dabar kalbinti ir kalbėti su partizanu Kadžioniu ir semtis tos stiprybės, kai tie sunkumai ištinka, bet kaip čia buvo gerai pasakyti, na, kokie sunkumai, jie yra įveikiami.
Ta rodo ir šioji diena, svarbiausia, turėkime gerasias, stipresias atramas. Na, o mes Vilniui dabar sakom, Broniau, Ignai, Jurgita, Indiana ir visi kiti, tik be cirkų. 100% jūsų darbo, jokių intrigų ir visa meilė Panevėžiui. Ir viskas tuomet pavyks mums visiems. Tai gerų, sėkmingų rinkimų, kviečiu pasitikėti čia komandą Broniumi Mateliu, Ignu Gaižiūnu ir visais kitais. Tai sėkmingai. Politikoje, kaip ir kopiant į kalnus, reikia ryšto ir gebėjimo dirbti komandoje. Kalbės asociacijos Panevėžio alpinistai prezidentas Raimundas Abramavičius. Labas vakaras. Jau kaip minėjau, esu asociacijos Panevėžio alpinistai prezidentas. Ir manęs kolegos paprašė pasisakyti apie mūsų alpinistų bendruomenės narį Bronislavą Matelį. Mes jį Bronim vadinam. Aš jį pažįstu, mes esam kartu kopę į viršūnės. Turbūt daugelis žinot posakį, kad kalnuose atsitiktinių žmonių nebūna. Kad tik kopiant į kalnus pasirodo tikrosios asmens savybės. Ir kalnuose žmogus negali būti kitoks, negu jis yra iš tiesų. Nes kalnuose keičiasi viskas. Fiziniai krūviai, mityba, miegojimo sąlygos, psichologinis klimatas, kuris neleidžia. Žmogui nepasiruošusiam tokiems sunkumams būti komandos nariu. Sunkumai buvimas greta, komandinis darbas ekstremaliose sąlygose parodo tikrai žmogaus veidą. Jeigu žmogui nepasitiki, jis gali apgauti, palikti kitus. Toks žmogus nevertas kopti į kalnus, dalyvauti ekspedicijose. Jau daugelį metų, 35 metus, Bronis beveik kasmet kopė į kalnus. Daugelį žygių vadovavo pats, dalyvavo ekspedicijose į aukštesnius negi 7000 metrų aukščio kalnus. Nekartą tapo Lietuvos alpinizmo čempionato prizininku. Kalnai ugdo stiprius žmonės. Atsiprašau, biškai. Jie išmoko kelis kartus pamatuoti, įvertinti rizikas, įvertinti savo ir kolegų pasirengimą ir tik tada žengti žingsnis link viršūnės. Labai svarbu yra įgūdžiai ir dirbant komandoje pasitikėjimas kitais. Manau, kad tokios savybės taip pat reikalingos ir siekiant tikslo kurti gražesnį Panevėžį, gražesnius santykius tarp žmonių Panevėžio miesto merui. Neseniai Bronius parašė knygą Išgyvenimo dienoraštis, kurioje ne tik pateikė kalnuose atsidūrusių sunkiose sąlygose alpinistų portretą, bet ir pateikė vidinius išgyvenimus, abejonės, kančias. Vienas žinomiausių Lietuvos alpinistų, Vladas Vitkauskas, tos knygos pratarmiai rašo: jaučiuosi tarsi pats kartu su jais ir knygos autoriumi gyvenau kalnų ir viršūnių svajone. Kopiau, kentėjau, žengiau būties ašmenimis. Buvo be galo tikra, nes visose šiuose kelionėse skaitytojo lydi profesionali žurnalistų ir kartu keliautojo plunksna. Taigi, mėly panevėžiečiai, mes turime
puikią galimybę savo merų išrinkti žmogų, kuris puikiai supranta šalia esančius, puikiai jaučiasi dirbdamas komandoje, yra sąžiningas ir jis toks pat tiek viešumoje, tiek kalnuose ar su draugais. Jis nekuria įvaizdžio klaidingomis reklamomis, nes to tiesiog neišmoko. Kviečiu pasitikėti šiuo žmogumi. Ačiū. Bendruomenė nuo pat karo Ukrainoje pradžios įvairiais būdais remia Ukrainos žmonės. Artėjant žiemai paskelbėme akciją, kurios metu kvietėme panevėžietės megzti vilnones kojines Ukrainos kariams. Per mėnesį surinkome 100 porų ir šiandien, dėkodami Panevėžio bočių bendrijos moterims ir kitoms darbščiosioms panevėžietėms, džiaugiamės galėdami įteikti šį siuntinį viešosios įstaigos iki pergalės atstovams. Į sceną kviečiame misijos Gyvačių sala vadą Sigitą Maliauską. Labas vakaras. Esu Sigitas Maliauskas, dar žinomas kaip pagonis, nes visi mūsų organizacijos nariai turi pravardes, tam tikrai sumetimais, kad kai mes Ukrainoje kalbame vieni su kitais, mes nežinome, kas yra šalia ir kad jie nežinotų mūsų vardų. Mes esame Ukrainoje nuo pat karo pradžios ir ten nešame Lietuvos vėliavą. Pagrindinė mūsų veikla yra Ukrainos karių mokinimas. Nuo karo pradžios mes esame apmokinę kariauti daugiau negu 8000 Ukrainos kariuomenės karių, tiek kariuomenės, tiek TRO padalinių. Šiuo metu, važiuodami į Ukrainą, mes mokiname ukrainiečių karius tiesiogiai fronte, nes būtent tenai ateina naujausi ginklai, kuriuos perdoda tiek Lietuvos kariuomenė, tiek kitos šalys. Tai yra prieštankiniai ginklai, priešlėktuviniai, tokie kaip stingeriai, dževelinai ir įvairaus tipo kulkosvaidžiai, tiek amerikietiški, tiek vokiški. Mūsų organizacija susideda tik tai iš karinę patirtį turinčių asmenų. Mano asmeniškai karinė patirtis Lietuvos kariuomenė yra 21 metai. Su patirtim misijose Bosnijoje, Irake ir Afganistane. Šiuo metu mes, tiksliau, Ukrainos kariai ruošiasi šaltai žiemai ir žiemos periodu karą laimės tas, kuris bus nesušalęs, nealkanas, ir gebantis kariauti. Todėl mes ir kaip ir kitos organizacijos tuo rūpinamės ir tikrai esame labai dėkingi Panevėžio miestui ir panevėžiečiam už šitą dovaną, kurią mes tikrai perduosime. Ir ukrainiečių kariai tikrai mieliau dėvės šitas, negu, kaip jie sako, vienkartinės sintetinės. Tai ačiū dar kartą visiems Lietuvos žmonėm, panevėžiečiam. Taip pat pasinaudosiu progą padėkoti jums, kad pakvietėte į savo renginį, o kandidatams linkiu pasiekti savo tikslų ir padaryti Panevėžį geresniu miestu. Ačiū. Thank you.
dėkojame Sigitui Maliauskui ir visai jo komandai už svarbius darbus dėl Ukrainos pergalės. Ačiū ir visiems renginio dalyviams bei žiūrovams. Pokalbį apie Panevėžį nesibaigė. Ir artėjant rinkimams, jų bus dar daugiau ir dar įdomesnių. Linkime sėkmės Bronislavui Mateliui ir visiems Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų sąrašo kandidatams. Ar veikia mikrofonas?